Naujausi ir paskutiniai prieš rinkimus reitingai rodo, kad šiek tiek smuko Gitano Nausėdos populiarumas. Jis į priekį praleido Ingridą Šimonytę, o už jų nugarų trečioje vietoje Sauliaus Skvernelio pavardė. Siekti yra maratonas, čia nesprintas. Ir gal smagu gauti kažkokią gerą žinę, kaip ir gal nuliūdina kitą kartą, kai atrodo, kad dirbi, o va, tas rezultatas nėra toksai, kokio tikėtumai. Bet aš visą tai vis tiek visą laiką žvelgiu filosofiškai. Galiausiai reitingas bus toks, koks bus biuletenių skaičius gegužės 12 dieną. Dabar eina kalba apie tai, kas išeis į antrą turą. Antram turė žaidimas prasidės, taip sakant, rinkimai prasidės iš naujo, nes, na, iš tikrųjų priklausys viskas nuo to, kaip pasiskirstės kitų kandidatų balsai. Ir šiuo metu matyti yra taip, kad, na, pirma ir antra vieta eina labai panašiai, trečioji vieta eina su tam tikru atotrūkiu ir mus tai tenkina. Toliau rikiuojasi Vytenis Andriukaitis, Arvidas Juozaitis, Mindaugas Puidokas, Valdemaras Tomaševskis, Naglis Puteikis ir Valentinas Mazuronis. Lyginant su visuomenės apklausa metų pradžioje, Šimonytės reitingas gerokai išaugo, Nausėdos truputį smuktelėjo, o Skvernelį išliko panašus. Tiesa, šiose apklausose atsakymus pateikė žmonės, kurių amžius neviršyje 75 metų. Nežinau, man Skvernelį savio patinka. Kodėl? Nu, jis viską žmogus sugeba. Dirbęs, nu man pensiją du sykis pakėlė. Už Šimonytę. Kodėl? Taip noriu. Lengva buvo apsispręsti? Man tai lengva. Nu čia buvo plakatas jau pakabintas, kaip bitas. Nausėga, kipintas, va už tamose. O kodėl už jį? Anas visi jį gerbė, visiems tinka, turbūt ir va, už jį balsuosim. Už Skvernelį viskas, už savus, už Skvernelį. O kodėl? O todėl, kad iš čia vietinės nuo Kazlų. Už Marijampolietį, už savus, už savo kraštą. O kaip bus taip? Nu, gal už kokį Puteikį nebent, ar už tą Juozaitį. Bet tik ne už tuos tris, o jie tikrai nelaimės. Taip, kad... O iš tų trijų tikrai ne vieno nesirinks. Vyrą reikia rinktis, o ne moterį. Kodėl? Vyriškas, gražus. Va, Skvernelis, užtikrytas prezidentas bus. Gražiausias? Gražiausias vyras. Yra du kandidatai, dabar aš jų neatskleisiu. Iš tų dviejų vieną. Ar tie, kurie pirmauja reitinguose? Be abejo, ne iš tų, kur atsilieka. Mano nuomonė vis tiek rodo tam tikrą tendenciją. Gerą Šimonytį ir pavojingą Nausėdai, turiu omeny. Nes apie tai kalba ir pačios rinkimuose dalyvaujančios politinės jėgos, partijos pagrindinės, kurios kelia savo kandidatus, tos favoritus. Irgi kalba apie tai, kad jų ten įvairiausiai atliekami vidiniai tyrimai rodo, kad tokia tendencija, kad Šimonytė lipa į viršų ir gali perlipti per Nausėdos galvą. Jeigu kalbėsime apie Skvernelio atotrūkį nuo pirmųjų dviejų, Nausėdos ir Šimonytės, tai mano nuomonė tai irgi yra tendencija ir labai pavojinga jam. Nežinau, kas ją galėtų pakeisti. Vis dėlto anot apklausų, ko ne penktadalis gyventojų dar nenusprendė, kam atiduoti balsą. Da ne visai. Kodėl? Da laiko yra. Ne, dar ne. Kodėl? Nu, dar yra laiko. O sunku vat šiuose rinkimuose pasiekti? Labai. Oi, nežinau, dar gal ne visai apsisprendęs. Paprastai likus 10 dienų, 2 savaitėm iki rinkimų mes ir matome esminius dalykus. Kito vykstantys dalykai nėra jau tokie svarbūs, po to vykstantys dalykai, arba va čia gali būti visokių ir įdomesnių žingsnių, agresyvesnių žingsnių iš kandidatų, galime matyti ir skandalingų faktų paviešinimų ir panašių dalykų. Vienintelis dalykas, kuris kažkiek gali pakeisti esmingai ir lemtingai dabartinį, jeigu pusiausvyrą ir dabartinė, taip sakant, sankloda pirmiausia, pirmajame trejetuke, tai čia būtų koks nors, na, nežinau, rimtas, tikras, griausmingas skandalas. Koks nors kompromatas ar skandalas, vėl kokia, nežinau, nauja teisėsaugos byla, kuri tiesiog įliestų vieną iš pirmųjų trijų kandidatų. Komunikacijos ekspertas Arijus Katauskas sako, kad nors intriga, kas pateks į antrą turą lieka, ši rinkimų kampanija nuobodi. Kandidatai ima kiek įmanoma daugiau nemokamo dėmesio, tai yra per žiniasklaidą, inicijuodami tam tikrus įvykius, kartais sėkmingai, kartais nesėkmingai. Ir tuo bando kurti savo matomumą, plus daug dėmesio, aišku, skiriama tiesioginiam susitikimam su rinkėjais ir panašiai, bet kad mes matytumėm reklaminės rimtas kampanijas, to tikrai nėra, tad galima sakyti, kad nuobodu tiesiog. Agitacijai visi 9 rinkimuose dalyvaujantis kandidatai dar turi savaitę. Reporteris Mindaugas Vasiliauskas, Vilnius.